Sveiki, su jumis BBD žinios ir šiandien matysite. Vilniaus miestas eilinį sykį puolamas ateivių ir tiesiogiai iš įvykio vietos Rambynas Pamplauskas. Taip, Jonai, kaip matome, eilinė ateivių ataka ir Vilniaus praeiviai į tai reaguoja labai ramiai. Matome, už mano nugaros dabar gan siaubingi vaizdai, bet žmonės į tai žiūri su sarkazmu. Ačiū, Rambynai. Netikėtai Zimbabvės kaimus užliejęs potvynis nusinešė daug mašinų, namų bei žmonių. Pažiūrėkime filmuotą medžiagą apie tai. Pažiūrėkime, ką apie tai mano mažieji katinukai. Ačiū už šiuos įdomius komentarus, o toliau sportas ir orai. Labas vakaras, su jumis BBD orai. Pagaliau oro prognozės pasiekė ir Kalabibiškių kaimą. Ten temperatūros matuoklių stulpelis tiesiog sprogo nuo šalčio. Kalabibiškių miestelis turėtų tiesiog pavydėti savo gretimam kaimynui Paviškėms, kur nuo karščio tiesiog raitasi sijonai. Kaip įprasta Dazduonų miestelyje tvyro smogas, gausus vėjas ir nemalonus kvapas. Kad pasiekė žinia, kad iš dangaus kris pūkučiai. Su jumis buvo Nuo iš Šlapėnų. Linkiu jums karštos nakties.